visuomet yra puikus dalykas, tai yra galimybė praplėsti savo pažinimo akiratį. Keliauti yra visada smagu, nematytas vietas, nauji žmonės, šaunūs nuotykiai ir pagaliau puikus įspūdžiai. Taigi šį gegužės 3 dienos rytą išvykome iš Šiaulių ir vykstame į Duobelę Latvijoje. Aplankysime istorinę Livonijos laikų pilį. Po maždaug 1,5 valandos pasiekėme Duobelę. Nuo Šiaulių vykome pro Joniškį, Žagarę, Tervetę. Atstumas nėra didelis, maždaug 100 kilometrų. Duobelė yra nedidelis miestas ir savivaldybė Latvijoje, būtent Žiemgaloje, apie 60 km į pietvakarius nuo Rygos, abipus Beržės upės. Tad nieko nelaukia, einame apžiūrėti pilys. Reikia pasakyti, kad pirmą kartą Duobelė dokumentuose paminėta 1254 metais, kai per užgrobtų baltų žemių dalybas Duobelės pilis ir apylinkės buvo priskirtos Livonijos ordinui. Taigi šiandien šeštadienis, gegužės 3 diena ir lankomės Duobelėje. Iš tikrųjų vienoje seniausių vietų tai yra Livonijos pilis, tiksliau pilies griuvėsiai. Ir tai vienas yra seniausių pastatų kompleksų Duobelėje, būtent Latvijoje. Ir čia nuo seniausių laikų, maždaug net prieš 1000 metų prieš Kristų, buvo žiemgalių stovykla arba gyvenvietės. Tai iš tikrųjų labai istorinis, turtingas objektas. Vėliau patyrė pilis daugybę įvairių sukrėtimų, buvo daug kartų sugriauta ir panašiai įvairių kovų metu. Ir po Livonijos ordino vėliau pilis buvo sugriauta, liko tik griuvėsiai. Ir ilgą laiką net ir vietiniai gyventojai pilies medžiagas, plytas naudojo savo, taip sakant, ūkinėms reikmėms. Tačiau vėliau, jau 2002 metais, buvo pradėti pilies konservavimo darbai ir mes ketiname apžiūrėti. Kaip matysime, dalis pilies griuvėsių yra užkonservuota, bandant išsaugoti ir panašiai. Iš tikrųjų labai įspūdingas objektas ir mes palyginus nesenai lankėmės Bauskės pilyje, būtent taip pat Livonijos ordino laikų pilis. Ir čia taip pat yra Livonijos ordino pilis. Tikrai įdomus istorinis ir kultūrinis objektas. Ir 1279–89 metais Livonijos ordinas net 6 kartus nesėkmingai bandė užimti šią žiemgalių pilį. Ir ordino nusiaubtose Duobelės apylinkėse kilo badas. Žiemgaliai patys sudegino pilį ir persikėlė į Raktės pilį, dabartinėje Žagarė Lietuvoje. Kaip matome, itin glaudžios sąsajos su Lietuva. 1335 metais Livonijos ordinas Žiemgalių pilies vietoje pastatė mūrinę Duobelės pilį. 1495 metais pastatyta ankstyvosios gotikos bažnyčia. Kaip jau minėjome, Livonijos ordino pilis yra seniausias pastatas Duobelėje ir valstybinės reikšmės kultūros paminklas. Šioje vietoje nesenai buvo atlikta rekonstrukcija, būtent perstatyta Duobelės Livonijos ordino pilies koplyčia.
taip pat Pilies aikštės teritorijoje atstatytas koplyčios pastatas buvo pradėtas eksploatuoti 2020 metais ir tapo išties daugiafunkciniu kultūros, amatų ir turizmo plėtros centru, kuris pavadintas Duobelės pilimi. Tad einame į vidų ir apžiūrime tai, kas čia yra. Manome, kad laukia ir tam tikri netikėtumai. Duobelės pilis išties yra tipiškas Livonijos ordino mūro pilies pavyzdys. Kaip jau matome, yra išlikę pilies griuvėsiai ir piliakalnis. Taip pat reikia pasakyti, kad pilis stovi ant maždaug 15 metrų aukščio piliakalnio. Laiptais kylame į viršuje esančią terasą. Čia išties atsiveria puikios apylinkių panoramos. Reikia taip pat paminėti, kad pilies komplekse po rekonstrukcijos buvo įrengta moderni apžvalgos terasa, kuri yra viena iš pagrindinių naujų lankytinų vietų šioje istorinėje vietovėje. Ir terasa įrengta ant pilies koplyčios stogo ir tikrai puikiai pritaikyta lankytojams. Ir kaip jau minėjome, nuo jos atsiveria išties plati panorama į Duobelės miestą ir miesto apylinkės. Ši vieta be abejo leidžia ne tik pasigrožėti istoriniais pilies griuvėsiais, bet ir apžvelgti aplinkinius kraštovaizdžius iš 15 metrų aukščio kalvos, ant kurios, kaip jau sakėme, stovi ši pilis. Apžvalgos terasa tapo išties svarbia multifunkcinio kultūros, amatų ir turizmo centro dalimi, kuris, kaip jau sakėme, buvo įkurtas po pilies rekonstrukcijos 2020 metais. Lankytojai čia gali ne tik mėgautis vaizdais, bet ir dalyvauti įvairiuose renginiuose arba parodose, kurios vyksta atnaujintose pilies erdvėse. Terasa yra laisvai prieinama pilies darbo valandomis, o pilies teritorijoje galima lankyti nemokamai bet kuriuo metu. Tai išties puikia vieta tiek istorijos, tiek architektūros ar gamtos mylėtojams. Tai čia yra interaktyvus kabinetas, klasė, mini klasė, būtent pilyje ir galima pasirinkti kalbą, matom ant stalo, yra tiek latviškai, tiek angliškai, pavyzdžiui, pasirinkame anglų kalbą, galim pasirinkti konkretų mėnesį ir tada atsidaro papildomi langai ir galima susipažinti, kokie augalai auga. Pavyzdžiui, konkretus augalas, pavyzdžiui, ąžuolas, birželio mėnuo, tarkim, galim pasirinkti rugpjūčio mėnuo, pavyzdžiui, ir vėlgi viskas atsidaro visa panorama. Taip pat kiekvieną mėnesį, spalis, lapkritis, gruodis, visų metų sezonų šie augalai pagrindiniai ir panašiai galima tikrai puikiai susipažinti, puikiai interaktyvi klasė.
Iki Livonijos ordino mūrinės pilies pastatymo 1335–47 metais Duobelės vietoje stovėjo Žiemgalių medinė pilis ir tai buvo vienas svarbiausių Žiemgalių administracinių ir gynybinių centrų, įkurtas ant Piliakalnio dešiniajame Berzės upės krante. Žiemgalių pilis 13 amžiuje buvo stipriai įtvirtinta ir minima daugelėje šaltinių, ypač eiliuotoje Livonijos kronikoje, kurioje aprašomos 13 amžiaus kovos su vokiečių riteriais. Žiemgaliai išties buvo išmanus ir savo pilies gynybai naudojo kelių tipų įtvirtinimus ir įvairius gynybinius elementus. Pavyzdžiui, Piliakalnio aikštelės pašlaitėje, ypač lengviausiai pasiekiamoje pusėje, būdavo pilami pylimai iš plūkto molio, ant kurių statomos medinės gynybinės sienos. Na, o išorinėje pusėje būdavo kasami 2–3 metrų pločio grioviai, kurie apsunkindavo prieigą prie pilies. Like all castles, this was also surrounded with ditches. Peasants would carry the dug-up earth from the ditches in their heads to the top of the castle mound, and thus make it much higher. So many people worked at building the castle that it was impossible to count them. Therefore, to make sure that all the hands could turn up at work, the lord of the castle ordered each worker to take one beam with them and throw it into a big basket in the castle. When the basket was full, the lord knew that all the hands had come to work. To ensure that the inhabitants of the castle would not be pestered by ghosts, a maiden was immured there. Then the lord promised a bushel of money to whoever would be the first guard of the new castle gate. It appeared that there was one such covetous man. Then the lord ordered to pour a bushel of gold money into the man's lap and imbue him with all the money in the castle wall. 5 kilometers of Duobelė, there is a blue hill. A legend has the following about its origin. Where the blue hill is, once there lived 2 giants. Germans wanted to build a castle there and brought some stones. The giants did not like it, and at night they carried the stones away to the Berzė bank, where now the Duobelė castle ruins are located. It happened every night. Finally, the Germans got tired of carrying the stones back, and they built a castle on the bank of the Berzė. After some time, the 2 giants had a quarrel and mortally wounded each other. Both of them lay down on the ground and with their hands began to pile earth onto themselves. Thus they buried themselves, and the blue hill is their grave. Once, the Swedes wanted to take a Duobelė castle. The people of Duobelė put up severe defense so the Swedes could not occupy the castle. Then the Swedes decided to dig a tunnel to the castle. There was a man who then walked over the ground, tapping it with his stick from time to time. When they came quite close to the Duobelė castle, the man stopped signaling which way to dig, in order not to raise any suspicion. Thus the Swedish diggers missed the castle. Then they turned back and finally, one night found their exit right in the middle of the castle. Thus they managed to occupy the castle. This story is based on the existing deep winding ditch which runs from the road to the now empty past Duobelė Primary School towards the river. This had been the original tunnel. The tunnel had later collapsed and hence the current ditch. Once, my granddad told me the following story.
It was around midnight. I was passing through Dobele Castle ruins on my way home after work. Shortly, out of nowhere, a kind of a white woman appeared and started to follow me. She was wearing a long white dress and a big white brimmed hat on her head. She walked sort of by my side and I started to feel uneasy, so I broke into laughter. She ran after me, calling, "Touch me with your finger, touch me with your finger." But I kept running until I reached the highway. I kept running along the highway, but the white woman was hot on my heels with her yelling. Then, at the edge of the pond, at the roadside, I heard something like money jiggling, and a voice. 100 years was I lying, 100 years shall I still lie. I was so frightened that when I finally reached home, I could not utter a single word. When I finally told my father about all of it, he said, "You fool, had you touched her with your finger, there would have been money. There would have been a pile of it, and you could have gathered it." This money woman appears only to those to whom the money is bequeathed. Taip pat pravartu paminėti, kad žiemgaliai buvo gana gerai ginkluoti, jų ginkluotę sudarė kalavijai, ietis, kirviai, o ypač daug buvo įvairių tipų ietigalių, kurios naudotos tiek artimai kovai, tiek svaidymui. Kariai buvo dažniausiai lengvai ginkluoti, tačiau turėjo ir efektyvias kovos priemonės prieš priešus. Tikriausiai ir dabartiniais laikais yra ko pasimokyti iš žiemgalių, ypač kada agresoriai aplink mūsų šalis darosi itin baisus. Visa tai rodo, kad žiemgaliai savo pilies gynybai naudojo tiek natūralius reljefo privalumus, pavyzdžiui, piliakalnius, tiek dirbtinius įtvirtinimus, pylimus, griovius, medinės sienas, o taip pat ir įvairią ginkluotę, kad apsisaugotų nuo užpuolikų. Tikrai šiandieninėme kontekste yra ko pasimokyti iš mūsų protėvių. Pilies istorija atspindi svarbius Baltijos regiono istorinius procesus, kovas tarp vietinių baltų genčių ir kryžiuočių, Livonijos ordino laikotarpį, Kuržemės, Žiemgalos hercogystės istoriją, Švedijos ir Lenkijos įtaką. Taigi, Duobelės pilis yra ne tik kultūros paveldo objektas, bet ir edukacinė, turistinė vieta, leidžianti pažinti Latvijos, ir žinoma Lietuvos, viduramžių istoriją ir regiono kultūrą iš arti. Aplankant pilis, tokias kaip Duobelės pilis ar kitus kultūros paveldo objektus, galima tiesiogiai pamatyti ir paliesti istorijos liudininkus, o tai suteikia daug gilesnį supratimą apie praeitį, nei tik skaitymas ar žiūrėjimas nuotraukų. Tokios vietos leidžia pajusti viduramžių gyvenimą, kovas, tradicijas ir kultūrą ir žinoma geriau suprasti dabartį. Aplankykime Duobelės pilį ne tik dėl nuostabių vaizdų, bet ir dėl gilaus ryšio su Lietuvos istorija. Iki kitų įdomių kelionių.